Ir aš tam ką veikti, pirmą kartą. A tu buvai tada, kai tas Alionio miškas degęs? Ar jie buvai? Su tūkstantu. Ar buvau, tai paprastas klausimas, važiuoju, namažiuoju, kol aš užmargės ten aplenką. Iki mažiuoju, prie mažiuoju, vedu, kad ten dešiniau. Jis ten kelią turi. Bus galbūt ir nesusitikėjimą, bus nėra, viską dabar gali būti. O čia tokia, ir mėra sakoma, kad pirmas, kodėl šeštą valandą, ir kodėl toj vietą, kur tai jis tai, ar nebūt diversija.